Sveiki, audio aparatūros fanai. Šiandien esam svečiuose pas Dalių Ražoną. Ražonas Dalius yra Rado savininkas, pagrindinis inžinierius, kūrėjas. Tai geriausiai žinomas Lietuvoje kaip lempinių stiprintuvų, fonokorektorių gamintojas. Tai šiandien jį pakalbinsime ir pasidomėsime Rados istoriją, projektais, planais ir Daliaus klausoma audio sistema. Tai Daliau, norėčiau paklausti tavęs, kaip prasidėjo Rada visas šitas visas projektas, gamyba, kaip sugalvojate pradėti kurti stiprintuvus, visas kelias jūsų? Na, tokio sprendimo, kad imu ir kuriu, tai turbūt nebuvo. Šiaip tiek audio, tiek elektronika domėjausi nuo vaikystės, toks buvo kaip hobis, sakykime, ilgus metus, paskui buvo laiko tarpas gyvenime apie 90-us metus, kai nebuvo nei laiko, nei lėšų turbūt tuo užsiimti, teko galvoti, kaip išlaikyti šeimą, kaip užsidirbti pragyvenimui. Na ir apie 2000-uosius turbūt metus kažkaip sugrįžo šitas noras lituoti, nes audio tai visada buvo. Geresnė, prastesnė sistema, bet pradedant nuo kokių turbūt 14-15 metų visuomet šalia buvo muzika. Juostinis majakas, paskui patefonas, nu, žodžiu. Taip, įvairių tų sistemų buvo daug, o dabar kaip atsirado tas Rada, tai kaip jau minėjau, apie 2000-uosius sugrįžo noras lituot, pabandžiau tranzistorinę schemotechniką, kažkaip tuo metu buvo toks pakankamai stiprus atgimimas lempinės audio technikos, ypač Japonijoje, Rusijoje gal daug tos informacijos daugiau buvo, pabandžiau lempas, nu ir supratau, kad čia yra mano visiškai kitoks garsas, visiškai kitoks skambesys ir nu, jis tikrai labai prilipo. Tai vat ir pirmas stiprintuvas lempinis atsirado kažkoks, fonokorektorius, vienas, kitas, trečias, kokiais du, nebeprisiminsiu kelintais metais, bet pirmas parduotas fonokorektorius ir šiai dienai turbūt yra pas klientą Vilniuje ir atsirado toks kaip ir papildomas uždarbis, papildomas stimulas kažką daryti, kai supratau, kad tie daiktai nu, yra verti. Ne tik pats juos vertinu, bet ir kiti. Vat ir po to vienas kitas stiprintuvas prasidavė. Ir taip jau sutapo, kad tie pirmieji pardavimai sutapo su karjeros turbūt pabaiga, sakykime, darbiniai veikloj. Nes šiaip daug metų atidaviau gaisrų gesinimui. Pradėjau Ukmergėje pamainos vadu, baigiau Molėtuose viršininko pavaduotojų, bet dėl sveikatos teko išeiti pensiją 15-ais ir nuo 2015 metų pagrindinis pragyvenimo šaltinis – audio technika. Tai labai įdomi istorija. Ir eisime apžiūrėti dabar Daliaus audio aparatūrą klausomą ir tada bus aparatūros konstravimo dirbtuvių turas, kur gimsta visi Rada gaminiai ir stiprintuvai. Na, Daliau, tai dabar pradėsime nuo jūsų sistemos klausomos, kuri labiausiai intriguoja. Tai pradedame nuo centrinės konsolės ir dabar norėčiau išgirsti, ką mes čia matome dabar. Galite pakomentuoti, kas sudaro šitą sistemą ir patį centrinę patį dalį. Nu, centriniai daly, tai čia mes matom linijinį pradinį stiprintuvą ir fonokorektorių. Ant viršaus lygiai toks pats fonokorektorius, iš čia pagamintas klientas tiesiog jo nepasiėmęs, tai stovi šyla. Tai pradinis stiprintuvas linijinis, jis be korekcijos grandinės, reiškia, pagamintas, kaip čia, prisilaikant tam tikrų principų, minimalus signalo kelias, minimalus įsikišimas į garso signalą ir minimalus komponentų kiekis. Sakykime, čia signalo kelyje yra tik tai lampa ir transformatorius. Daugiau nieko. Nu, aišku, dar perjungikliai. Tai principas toks reiškia, kad stovi lampa, kuris stiprina apie 20 kartų signalo kelyje ir jos anodė yra transformatorius. Garsas reguliuojamas keičiant transformacijos koeficientą, ta prasme transformatorius suviniotas su 96 atvadais ir reiškia, komutuojant tos atvadus turim skirtingus garso lygius. Tai
labai tokia, atrodo, primityvi ir paprasta schemotechnika, bet labai imli darbui. Ta transformatorių suviniotai čia, nu, reikia labai nusiraminti ir kokią savaitę. Savaitę iš gyvenimo išbrūkta. Toliau fonokorektorius, tai šiuo metu čia topinis mano fonokorektorius, reiškia, Precious One Silver, stovi sidabro vielos transformatoriai išėjime. Ir irgi toks pakankamai puristinis, sakykime, tik tie, kad čia tą stiprinimo reikia daugiau, tai jau dvi lemputės reiškia, tarp jų tiesioginis ryšys, kondensatorių signalo keli nėra, yra išėjimo lempos anodė transformatorius. Vat, kas čia dar, praktiškai be elektrolitinių kondensatorių, nes prieš tai buvęs gan populiarus, sakykime, mano fonokorektorius Precious One buvo pagamintas naudojant daug labai vintažinių komponentų, tai ROE ir FRACO kondensatoriai, kurių šiai dienai įsigyti iš tikrųjų, gal dar ir įmanoma, bet reikia labai daug sėdėti bėjui, gaudyti juos, medžioti tiesiog po vieną ranką, po to atsirinkinėti, poruoti. Nu, toks darbas, kuris, kaip sakyti, niekam neįdomus ir atima iš tikrųjų labai daug laiko. Tai buvo bandymas tiesiog padaryti ant šiuolaikinių komponentų ir atsisakyti elektrolitinių kondensatorių, panaudoti plevelinį kondensatorių ir rezultatas tiesiog, nu, vienas iš tų atvejų, kai gauni daugiau negu tikėjaisi. Sakykim taip, nes garsas pasikeitė, stipriai pasikeitė į gerą pusę, kas atrodė, kad ir anas jau kaip ir nebėra kur, bet čia tos lubos labai aukštai ir jas pasiekti, nežinau, kada pavyks ir iš vis ar pavyks. Tai va, ką mes čia dar matom, jeigu pasižiūrėsim žemiau, tai čia yra Davos galvutės maitinimo lempinis mano blokas, ta prasme 12 voltų lempinis kenotronais išlygintą signalą, įtampą maitina galvutę. Čia yra Technicso maitinimo blokas, čia praktiškai originalus, tik tai, kad priekinė panelė pakeista. Čia yra INUOS, tai yra, kaip čia, failų grotuvas, muzikinis serveris, jo maitinimas linijinis, nes priskomplektuojamas su impulsiniu, tai panaudojus linijinis stipriai pasikeičia irgi garsas, kas irgi atrodo prasilenkia su visais fizikos dėsniais. Bet yra kaip yra, jausis girdi, niekur nuo to nepabėgsi. Tada čia yra DAKAS. Šiaip mažai aš jų gaminu iš tikro, bet vienas kitas pasitaiko. Tai irgi prie Precious One linija. Tik tai, kad dizainas dar senesnis. AD1865 klasikinis turbūt jau tapęs klasika keitiklis. Sidabriniai transformatoriai įva keitiklyje. Lemputė. Transformatorius išėjime ir viskas. Ir kaip jis, jail soundo turbūt yra USB įduojas skaitiklis. Tai šito aš jau nedarau pats, tiesiog pabandžiau kelis ir atsirinkau jail sound bulgarų gamintojo. Va, toliau, ką mes matom, ant grindų stovi turbūt mano blokai. Tai nenaujas jau daiktas, 3 ar 4 metai. Praktiškai 2 varšupos parodos, šiemet 3 kartą važiuos. Tiesiog irgi kažko tai labai naujo nesugalvota. Jeigu kas seka mano gaminius, tai žino turbūt tą Valkyrie seriją. Tas stiprintuvas populiarusis Valkyrie 36, tai jis čia perskiltas per pusę. Panaudoti išėjime geresni transformatoriai, ten stovi toroidai, čia stovi antamorfinio širdies. Ir lempos, kadangi planuota pardavinėti užsienyje, atsisakyta sovietinių tų televizorinių lempučių. Ir panaudotas, kad 88 išėjime. Vat, tai specifinė labai schema technika. Praktiškai turbūt nėra gamintojų, kurie gamintų. Čia tikrai nėra kažkokia schema iš interneto. Daug metų jinai tobulinta, daug metų prie jos dirbta ir vat toks rezultatas dabar, ką mes čia dar matom. Patefoną matom, tai Technics SP10 MK2. Irgi kas domisi patefonais, turbūt žino šitą aparatą. Korpusą
Vienas Vilniaus meistras jau 3 metai kaip gamina. Lentą nupirkom prieš kalėdas ir ir ta lenta taip stovė. Šiam kartu nuo karto paskambinu, primenu, tai sako, jo, jo, žinau, žinau, tuoj darysiu sarmata. Tai va, gal dabar pamatys video. Dar sarmata pasidarys kartą. Na, taip kartais. Tonarmas, reiškia, ne per seniausiai šį įsigijau, išbandęs čia su kelis tonarmus. Šitas yra Saekos 308, bet čia tas sunkesnis, kuris gamintas, reiškia, specialiai ortofono SPU, kadangi galva yra dava, labai sunki pati iš savęs ir reikalaujantį sunkaus tonarmo, tai su šitu rezultatas turbūt geriausias iš to, kas jau išbandęs. Nesakau, kad tai geriausias, kas gali būti, bet šiai dienai turbūt geriausias. Tada, jeigu einant prie kolonėlių, tai irgi bičiulio gamintos kolonėlės, Richardas Džiugas, Resound turbūt, jeigu žiūrėt logotipą, vat, ko gero vienintelės tokios kolonėlės ant svieto. Nesakau, kad jos geriausios, bet turbūt vienos, kadangi čia yra tenoj prestiž dešimtukas panaudotas garsiakalbis Kensington, ir, o visa kita tai Džiugas ir taip gamina. Tik tai, kad pasi vietoj šito stovi beima turbūt dabar. Anksčiau būdavo su tankbendais. Vat kas čia dar, filtrai tokie ekskluzyviniai, nepabaigti, niekaip į dėžės, aš jų iki galo nesudedu, kadangi dar vis prie jų norisi pasižaisti, kažką pakeisti, bet jau į pabaigą tie žaidimai, tai vat gal pavyks sutalpinti ir uždaryti. Tai vat tokia čia sistema, jeigu čia dar galim pažiūrėti, vat čia yra porafono korektorių, Hi-Fi Medic apžvalgą galit pažiūrėti apie juos. Tai jų užmanimas buvo toks, kadangi šitas fonokorektorius gaunasi pakankamai brangus. Tas jau pirmasis, jau 7000 buvo pardavimo kaina, šitas dar pabrango. Tai tam, kad žmogus galėtų įsigyti, buvo pabandyti jį atpyginti. Aišku, kaip sakyti, stebuklų neįvyko, groja jis šiek tiek prasčiau, bet atsižvelginti kainą tikrai gavosi labai neblogas daiktas. Skambesio braižas jų panašus, aišku, tas detalesnis, toks gilesnis, sodresnis, bet ir šitas visai smagiai groja. Schemotechnika ta pati, tik tai, kad supaprastintas maitinimas, reiškia, ir transformatorius išėjime stovi ne ant amorfo, bet ant paprasto į plieno. Aišku, aukšto greido ir suviniotas varinių laidų, nesidabrinių. Tai vat, dar yra step-up transformatoriai. Vat nepagalvojau, kad reikia nulupti plėvelę nuo jų, nes jis čia toks bronzinis, gražus, blizgantis daiktas, bet labai bijo piršto prisilietimo, tai atklyjavęs aš jį tiesiog plėvelę. Tai vat, čia irgi šitie step-upai yra suvinioti abi ir pirminiai, ir antriniai sidabru. Ant mių metalo šerdės. Vat rezultatas toks, nu, mane tenkina. Dauguma klientų taip pat. Na, tikrai, Daliau, labai įspūdinga jūsų audio sistema. Tikrai labai aukšto lygio. Nemažai teko paklausyti šiandien ją. Ir tikrai paliko geriausius įspūdžius. Kaip matote, įrašų kolekcija irgi. Nemenka, nu, analoginė. Nelabai didelė. Na, bet užtenka, jeigu randat visko, kas patinka, kas malonu klausyti. Na, Daliau, didžiulis dėkui, tikrai įspūdinga audio sistema, nesitikėjau, kad teks išgirsti. Ir tai, ką išgirdau šiandien, man labai patiko. Klausėm įvairių šiandien įrašų pas Dalių svečiuose. Ir klasikos, ir džiazo, ir bliuzo įvairių. Tikrai muzikos žanrų ir tikrai labai nustebino. Na, aš pats asmeniškai esu turėjęs atviro tipo kolonėlės ir žinau jų pliusus ir minusus ir tikrai skamba šios kolonėlės ir visa Dalių sistema labai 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 gerai ir labai mane nustebino. Tai ačiū, kad žiūrėjot, ačiū dar kartą Dalių už šią sutiktą progą pasiklausyti jūsų gaminių, pažvelgti į viską iš arčiau. Nufilmuosime antrą dalį video apie Daliaus dirbtuvių turas bus. Pakalbėsim daugiau apie senus jo stiprintuvus, apie dabar konstruojamus stiprintuvus,
apie ateities planus. Tikrai, manau, bus įdomus video. O kam patiko šis video, nepamiršk paspausti laiką, parašyti komentarą. Na ir susitiksime kitose video. Iki.